Sveiki, Visinis Gaming ir Benuksas. Hello. Ir mes žaidžiam Monster Maze antrą epizodą. Turbūt gal jau po kelių dienų nusipirksiu normalią pelytę, kur nebus tokių va garsų, tada galėsiu siūlot ir kitus minigėjimus. Tai, suriu, po praeito video, kai aš ten parašiu tvarse, kaip reikia prisijungti žaisti žmonių, kaip matot, tikrai padaugėjo lietuvių, dabar yra, nu, Deimantė, o pas man atrodo lietuvis ir žiūrėjau, prieš F raidę, aš turiu, pavyzdžiui, va, Edvis turbūt lietuvis, čia tas irgi lietuvis, Armandas lietuvis, tas gal irgi lietuvis, Ignas lietuvis ir žodžiu, dar čia daug visko yra, va, Modis lietuvis, žodžiu, jo, tikrai pridėkit mane, bus daugiau lietuvių, bus geriau, taigi galim pradėti. Bus lengviau susišnekėt. Nu, bus įdomesnis video. Jo, aš būsiu jumperis, nes aš supratau, kad snowboarderis reikia spūnėti pirkyti, tai supranti labai levai. Bet tada Beno nenumuš. Ir tai labai gerai. Spėjau parašyti savo kanalą ant galo. Okei. Okay. Kur tasai beigia? Aš pašokau vėl, aš taip pripratau pašokinėti. Pirmas. Aš tai ne, bet aš bent jau ne paskutinis. Man palagino, Benuksai. Man palūžo intikas, gerai žodžiu. Nu gerai, antras raundas, man praeitį raundą palūžo intikas, tiesiog numirė. Irgi mat, šitas It's Nutella, nori, kad aš paminėčiau per savo klipą, taigi It's Nutella _ Just It's Nutella. Tai va. Aš užlipau ant redstone bloko. Oh my god! What's going on? Galėjau užlipti ant redstone bloko. A kas būna? Jako. Viršti? Ne. Tai gerai. Kur jie ten? Man maišosi visi. Šis mango, jeigu daugiau prasme iš jūsų prisijungsit prie Mainplexo, man draugs pridėsit, kaip padaryt, kad atpažyti per praeitą Monster Maze video, po pirmo raundo aš parodysiu. Tai bus tikrai labai smagu. Žiūrėk, man tik kokį trikšotą padariau. Bus smagu, kurie, bus tik gal padarysit visą servą, tiesiog lietuvių servą. Leisti tik lietuvius, šis bus dar smagiau. Stoji? Mhm. Pala, kur kitas beikonas? Tenai. Ten, kur tu bėgi. Matau. Gal pirmą žiūrėk nubėgi. Man. Tai ratsi sakau. Aš tai nardu. Matom, yra keli lietuviai. Opas. Benuksas ir Deimantė lietuvių. Ups, aš kritau, nuslydau. Yra Deimantė paskaita. O, dar jeigu yra lietuviai, tai aš stebėsiu. Stebėsiu aš lietuviai. Va gerai. Kol jis nukris, tada nebefilmuosiu. Ką čia filmuot? Žiūrėjau, aš nežinau, pažiūrėjau, aš nežinau, ar Jovan yra lietuvis, ar užėgalumės opas. Jis opas yra. Jis operatorius. Kas lietuvis, kikit aš anglas? Da. What? Vis da parašė. Ai, o kai, o Balkan yra tipo Baltika? Balkan tipo yra Baltai? Balkan. Balkonas yra tipo iš balkono gal žaidžia. Balkonas yra Balkany. Nu tai, ką tu žinai, gal čia baltų kalba balkonas. Pizda, į tokį pataikė. Oh my god. Tai A, B, C, D, X. Man tribu. Vos ne dabar. Aš pirmas. Ne. Ko tu nešneki? Šneki dabar vėl. Kur ir?
Šiaip reikia nebijot naudot džempų, kad išnaudot, kai vis tiek nudrips ir prarasi tos džempus, kaip aš anksčiau nenaudodavau tų džempų šis. Nu, nu, nu. Va, tas įkrito tam. Nu. Profas. Nu. Bandė svetinį. Aš tai panaudau. Aš tai peršokas naumenus, tipo, va, taip kaip tu, bet tik pataiko ant sniego. Kaip jie keipus gauna? Nu, ok, dar vienas raundas. Žiūrim, ką turim. Ok. Šiaip man sekasi, nemačiau dar nei vieną intermeną šiandien. O, tai gerai. Šiuo daug keulių dabar. Vau. Vienas savo toksai nušokinėjo. Žinai, ir prarado džempus. Vau, what the fuck, benuksai. Kad ten taip nuskridai, ar ten ne tu? Nu, aš biškį paskraidžiau. Ir nusileidau ant žalios platformos. Minu tokius trikšodus daryti, ar esi specialiai, kad nuskristum, atsirenki pigmeną. Nu, gal. Oh my god. O ne, kvangon. Oh fuck. Dvai, yes. Mirei to? Nu, atsitrenkiau į pigmeną ir buvo vienas skylė ir... Ir buvo popa. Nu. Buvo vienas skylė. Man, yes. Ir dvi sienos, bandžiau į sienas pataikyti. Nice, ar nice. Į grindis ar kaip šis. Kartus knius atėjau? Shit. Shit. O, oh, nepasikečiau, ak, per anksti išbėgau. Per anksti. Aš su jis džiamu perėjau. Ką tas čia? Tas žiūrėk palaukė. Aš irgi kartais laukdavau. Kol neužfrizindavo kažkas manis. Come on, yes, yes, come on, come on. Yes. Praėjom piuką. Tu atsakyk jam, kad garač mes tik tais šitą monster meis dabar. Tam į čatą. Četriui tam. Čiteriui. Čiteriui? Oh my god. O papliunk apiau. Gerai. Oh my god, ne. To negali būt. Oh fuck. Oh fucking. Gerai. Jau 8 stage'as, pažiūrėk, mes taip gerai varom. Mhm. Gal įsikris vėl tą skilutę kaip praeitą kartą, kai aš jį stebėjau? Apėjai tiesiog viską. Man biškį palagino. Ai! O blemba, nu šok ir mane numušė. Na. Gerai. Ok, nu ar kažkai. Zombiai. Reikia atsiminti, kad po antro kare šito ėjimo labai užlagina. Man, jis. Bet ką man, maišosi po galvą kažkas? Aš galvojau, kad čia Steve, žmogus su Steve'u skino, bet ten zombis buvo. Kur kitas? Aha. Okay, aš save penkyzą paparu. Aš tiesiog tave seksu. Nepavyko. Ai, jump. Kad dar nieks nenuėjo, pažiūrėk.
O gerai, tiesų kelias. Pika kurava. Žiūrėk, parašė pika kurava ir išėjo. Čia kas, latiniškas atsisveikinimas? Nu, gal iš baltų, kaip tas tenai sakė. Manau, kad pika kurava panašus į atsisveikinimą. Žiūrėk, mes atrėsim, visai normaliai laikomės. O man, kągi čia zombio? Rane, nu kuo tu maišais, tu pimpai tu, negaliu. Aš per tave turėjau sulėtint. Galvijus, remba. Bensku. Domusiu tu visą, ne? Noriu pasakau bairį. Nu. O myliškas. Aš pasigūglinau, kas yra pika kurava ir išmetė kažkino žmogaus Facebook. Pika kurava? Nu. Tai gal ten jis? O my god. Aš toks įdurnas čia įtsokie, jau tokie obskūro tėlį, karočiai. Bet šiaip pagal Facebooką, tai ten ne jis, o jį. Pašokai jisai, ar ką jisai čia padaro? Čia kaip pašokė, nuėmė ten kažkokį tai particle zoną. Come on, yes. Come on. Važiuojam. Oh my god. O gerai. Šmolis zombis. Vos, ne vos. Tai man tai spės. Spėja ant 3 sekundžių. Oh my god. Gerai. O. Čia apsuksiu aplinkui. Čia pro čia ir... Ne, nu. Please, Texas, the bridges, please, next game, the bridges, please. Come on. Gerai. Davai atsitrenkti reikėtų auto zombi kažkoks tu kuro. Buldašinis. Nu, aš pats atsitrenkiu. Niup. Mes vis dar 3 liko. Kur tas portal, ne portalas, o peikam. O, geras crutch punčas čia buvo. Ne, pabūstino. Čia trikšot. Girdavai, o, mes gerai likom du lietuviai. Savys. Taip reikia. Lietuviai žvaldys man pleks pabiški. Ai, nu. O žiūrėk, koks tiesus keliukas. Davai, o gerai, varai, o. Aš kaip ir P2 jaučiuos, kad aš žinau, kur aš koks vaikštų. Mes jau 10 minutės teidžio, tu pažiūrėk. Tai bus mainplexas, tas, lt.mainplex.. Reikėtų sukurti lietuvių, tai, šur puslapį, jeigu kitai formą, nežinau, kažkokia tai bendruomenė ar ką. Kažkas tokia. O ne, nu durnas, eik tu ši... Na gerai. Come on, spėsiu. Jis spėjo. Du... A, ne. Nespėjo. Čia buvo ilgas game'as, GG. Jau. GGG aš parašiu. Iškris dar vanį. Gerai. Kaip gerai, endermenų nesimato šiandien. Aš parašiu, kad aš tiesiog 5 bėgsiu, nes čia pilnas nukių bus, tu patikėk manim. Rim dar nebuvo endermenų tavo. Man sako... Oh my god! Tas 5 taip iškiai sunku. Bet ne paskutinis. Sakai, sulėtino tavo. Man sulėtino kažkas. Nu sakai, su F5 atrodo, kad lėčiau varai. O jo, nežiūri apačią. Kur čia reikia eit, oj va ten. Tai man tai krito savo tokį. Lagas da bus. Suruoš lagu. Nebuvo lago. Come on, yes, šunolis, snowmanas, snowolis. Pasisukai, ir nepasisukai, tiesiog eities. O jie aš pirmas. Tai benuks liekam dvies ir tada varom. Varom iki šimtinio nuėti tuo. Pabiški. Ir šimtą minutų. Nu, benuks tai kračit. Aš nekritau. Nu, bet sakai liekam dviesią, tai nu aš norėjau likti. Tai gerai, liki dviesią va su opu.
Nu, pasistengsiu. Arba su Death Blade'u. 2-3 Blade'u. 3 Blade'u. 2 Triad'u. Ne, pala. 2 Triad'u. Ai, ką žinau. Su Luke Garrett'u liku. Stopim pačkiuku. Aštuoni. Kai tiesas, kai... How do you get train after you... Idaki. Nu, Benoksai. Maišosi. Kur tu esi, Ben? Ai, va, gerai. Aš nežinau, kur aš esu. Aš esu... Už tavo žmogurės bėgo lūk gerintas, jam už to į vaizdą. O aš tai spektėtinu. Krizinai žiūri savo first person view. Tu savo 5 ar be? Be. Aš tik 4, aš tik vieną jumpą panaudojau, man liko 4. Rimtai, aš nei vieną niekada nepanaudoju. Aš galvoju, reikia pasisaugot, kurai bet pyst ir nukrentu paskui. Vos čia. Tai šok. What? Kuo tik maži pašokai, je? Aš nežinau, man CTRL nepasispaudė. Būna kartais klaviatūrų bugų. Bugas. Bugas nužudė tave ką tik. Bugas. Ne, čia kaip ir medžiotas. Gerai, nebežiūrim čia topų. Nebent jis dabar įkris. Arba lūk gerit įkris. Čia bugas, bugais iš medžioklės sezono. Žodžiu, čia būtų ištruks ilgai. Yes. Builderis, šitas yra builderis. Jis yra builderis. Man, tai jis yra builderis. Jis builderis. Jis yra statybininkas. Aš irgi tokią ranką pirksiu builderis. A čia iš priekį jūs dirbs. What? Visi įsipistų į vieną pigmeną. O aš jį apėjau. Jis jau mirė. Builderis jau mirė. Ir šia. Mes pradom builderį, je. Nebepastatys mums naujo monster mėzų. Mes tu paprašęs, sako, pastatyk mums naujo karačių mapą. Kažkas skrido prie mano akių toksai. Bye. Aš pirmas. Have a great time. Kada? Taigi aš pirmas atbėgau, jis man už nugaros ir pasakė, kad jis pirmas. Nu jis turbūt mokėjo greičiau pabūti pirmu. Jis nemokėjo pralaimėti. Come on, yes, come on, okay. It's okay. Dar gyvas. Ačiū, pigmenas. Ir nusėdo. What? Cheater. Jis ką tik paėmė ir išskrido. Jūs mat? Ha? Mirėjai, čiurka. Matėt kokią karmą? Instant karmą. Grinai instant karma. Čia buvo labai greit karma. Čia tiesiog paėmė ir mirė jisai. Bet aš žinai mačiau pys, įkrito pys, įkrito, gal kad aš su čytais garantuoju. Čytais ir yra, aš jį paninsiu. Aš jį išbaninsiu, aš nu... Išmėsiu šlobą. Sakė šitai, žinok, nereik prastėti. Kas toks yra? Kažkoks ten tas raudonas. Klausim, nikas buvo. Dev... Va tas Death Blade'as, tas su kuriuo aš tau sakiau likt. Tas bibleitas, karač. Jisai paėmė ir iššoko iš lavos. Aš būsiu šitas. Ne, aš nebuvau šitas. Aš norėjau būti šitas. Bet aš miriau. O liko du lietuviai. Buvom 3. Žiūrėt, trečią vietą paėmė. Death Blade enjoying your fly. Dabar ateinu aš toksai. Remove player. Nekeikim dar. Pažiūrim, ką sakys. Žiūrėt, dar prie tavęs lenda. Žia titanas su keipu.
Titanas Ramykis. Askus užmutintas yra, karači. Kas? Iš užmutintas yra, karači, nebilys. Bažiak. Peist jo nebėra. Ja, kaip tu iškeikinai. Slava. Daug man lavos. Remove player. Time to remove someone. NBA bipleido. Good luck and... Žiūrėt, va to vėl dengs, žiūrėk. Va, išėjo. Biškį prisipčytumą. Aš galiu pat pareportinti. Aš viską vimau. Okei. Okay. Miau. Ar zombis toks eina? Duokit pusryčių. Kila, kad negalima replay modo. Matė, man plėgas neleidžia nuolat replay modo. Žiūrėkau, per kur mes? Per kur čia? Vis per vidurį perbėgo, karoči. Aš irgi bėgu per vidurį. Žia, paskutinis aš. Yeah. Ja. Ekrito dimantį. Praeito raundo čempionė. Nu, kaip aš tai nuslystu, nu? Negaliu aš. Aš antras. Žalikom trys, ar reiškas trečia vieta mano. Ketvirta mano. Iš kur jie žino, kur bus tipo tas? Tai beaconas šaudo. Jis jau bėga rando. Vando atspėt? Nu, tyris. Nu, tai jo. Tai kažkur bus toli vis tiek. Turbūt kuo ilgiau, tuo toliau eina, gal nežinau. Aš pirmas. Tie karačiana jis tokie susigrūdė. Tavai abu jūs. Aš žiūrėsiu, kažkas flyna ar neflyna. Gerai, jiems nukrito mano antra vieta. Tai gali nukris bus antra, tikrai. Šimtų prostą. Ouu. Spėsi? Jo. 3D akiniai. 3D akiniai? 2D akiniai. Oi, krisk, krisk. Ot koks. Žinai, atsirado klan varsai per Mainplex, bet tik alfa, tik tais tipo, ir tik US veikia. Ir žinai, kaip Faction yra, ten romičiui patiktų. Sakiau antrą vietą mano. Nu va, pasisekė, ne? Nu. Gerai, paskutinis raundas. Yes, ir nebuvo Enderman. Visgi nebuvo Enderman. Nu. Lucky. Gal reikia pradėti naudot karą džempą? Nes aš iški nedžempinu. Aš pirmas. Aš kažkelintas. Šitą parvaro Mini Bolt ir Captain Pikmin. What the fuck? What the fuck? Kai ko iš čia? Jis tik buvo atėjęs. Šaunuolis. Kodėl tas gimas dar tik betas, aš jau neblogas. Kodėl aš panaudodamas vieną džempą pašokau du kartus, nors spėsą spaudžiau vieną kartą? Nesupratau bairio, bet nesvarbu. Galima double jump padaryt? Aš nežinau. Nu jeigu man taip paėjo. What for, ėjo ir nuslydo kaip aš žirnai. Oh my god, gerai šok. Tris jump liko. Vadvai, nu, durnas pigmenas. Hello. Aš noriu paklausti, kas čitina, bet Mainplexas sako, jeigu nori reportant žaidėją, eik ten ir... www.mainplex.reports. Bet aš noriu paklausti, tik tais kas čitina. Nu tai nesąmonė. Bet tai ne, klausimas irgi sąmonė. Nu. Žinai. Iš kur tas opa žino? O Jėzų.
Tiesiais. Opas. Oh, meis. Oh, meis. This is so meis. O, mirė opas. Yes. Gerai, eik. Šu. Oh my god. Ne? Gerai, spės. Nuis. Kažkaip nuis, gal ir ne. Tai tos buvo įtemptas. O, užsidėgė taip anksti. Vos nenuslydau. Come on! Ai! Oh my god! Šitas buvo toksai. Vos. Come on! Ant milisekundės. Gerai. Spėsiu, o gal ir ne. Kiek čia pigmenų tu pažiūrėk prie čia? Na. Jau 11 stage'as. Bet to čia pasunės raundas? Ar gal jau sakiau? Šiaip galėtų įdėti... Nu čia tokia karadži buvo. Viskas šudinai, come on. Šiaip galėtų įdėti pavyzdžiui... Trys! Dvi! Viena! Vos. Šiaip galėtų kiekviena mapė įdėti bent vieną tokį mobą, kuris iš karto kaip prisilieti tu miršti. Pavyzdžiui, čia galėtų koks blazas būti tarp pigmenų. Ai, būt per daug OP. Nu, bet tai vienas tik tais. Galėtų. Yes! Dumėjau. Yay. Jo, taigi su jums buvo Just Gaming. Kas norit kartu palošti, kaip sakiau, pirmą epizodą aš po pirmo raundo padariau, tai kaip ir tutorialą. Ir jo, iki.